Labas sięęnas norecio pasa ko ty apie rayzmu problema je ponial je. Na Cape Greziino te pastorwo metu wystamy pasal je da apie rasizzmu problema. No Kat wienas Joda Odys było jużżdytas, Baluta Oczy Polininko, Jungtine Amery z Na, dėl to, kaip žinote, visame pasaulyje vyksta demonstra demonstracijos prieš rasizmą. Na, irgi Japonijoje vyko tokios demonstracijos prieš rasizmą, keliuose dideliuose miestuose kaip Osakoje ir Tokijoje. Na, seniai Japonijoje irgi egzistuoja toks rasizmas ir net neseniai Japonijoje buvo toks veiksmas kuriame vienas japoniškas policininkas naudojo prievartą prieš krūdą, vieną krūdą. Na, šis krūdas gyvena Japonijoje ir sakoma, kad nieko nedaro ir ne, nėra kaltas, bet kaip nors kažkodėl šis policininkas naudojo prievartą ir šis krūdas buvo sužeistas. Aš nežinau tiksliai, ar buvo dėl rasizmo, bet kartais aš girdžiu, kad girdėjau, kad japoniški policininkai kartais naudoja prievartą prieš užsieniečius, kaip, na, Japonijoje gyvena daug žmonių iš Nigerijos ir, ir aš kartais girdėjau, kad tokie žmonės iš Nigerijos irgi Naudo, naudodamas prievartą japoniškų policininkų. Na, aš tik asmeniškai nežinau nieko, tokių žmonių, bet tik aš girdėjau. Na, Japonijoje gyvena seniai daug užsieniečių ir dauguma tai koriečių ir kinų. Ir po to gyvena labai daug brazilų, filipiniečių ir, ir krūtų. Ir žmonių iš Irano. Tokie užsinečiai ira yra pagrindiniai e, uh, pagrindini Japonijoje. Ir, ir net uh, tokios vietos, kur yra daug tokių užsinečių, Irano, Brazilių, Krūtų, Koreječių, Kinų gyvena. Yra tokios seniūnijos Japonijoje. Ir kur aš gyvenu Osakoje, čia labai daug korejiečių ir kinų gyvena. Ypač e čia Osakoje sakoma, kad daugiausiai gyvena korejiečių kaip užsienietis. Prieš antrąją karo metu, metus į Japoniją atvyko labai daug korejiečių iš pietų Korejos, iš šiaurės Korejos. Ir seniai e, jau, jau Osakoje gyvena e, tokie korejiečiai. Ir net mokyklos, kuri Šiaurės Korejos režimas valučia jap, Japonijoje, Osakoje ir Tokijuje. Na tai dabar nesvarbu, bet seniai čia daug korejiečių gyvena. Ir er, dažnai aš girdžiu, kad uh, tokie korejiečiai, uh, kurie gyvena, o sako, na, jie įprastai Japonijoje yra uh, diskriminuoti Japonų. Na, Japonijoje uh, gaila, bet uh, labai daug yra žmonių kurie labai nekenčia koreiečius. Tai dažniausiai dėl politikos problemos. Na, visada ryšys tarp Japonijos ir Pietų ir Šiaurės Korejos yra labai labai, labai blogas. Ir dėl to daug japonų nekenčia koriečius. Irgi aš girdėjau, kad daug koriečių nekenčia japonus dėl, dėl šios problemos politikos. Na, aš asmeniškai irgi e, kartais susitikau tokius, tokius žmonės, kurie labai nekenčia koriečius. Na, irgi egzistuoja E, labai rasistiniai e, aktai prieš koreiečius, kurie gyvena Japonijoje. Na, po to irgi kinai irgi turi tokią problemą, rasizmą Japonijoje. Na, su kinija irgi dažniausiai dėl politi politikos problemos arba dažnai japonai nekenčia kinų charakterį. Na, dėl to yra Japonijoje daug rasininių e, veiksmų. Na, man atrodo, kad daugiausiai, dažniausiai e, turi rasinį aktą, veiksmą, turi korejiečiai, kiniai, e, irgi krūdai, braziliai, na, filipiniečiai, e, kurie gyvena Japonijoje arba, na, paprastai kurie atvyko į Japoniją. Ir asmeniškai aš kartais girdėjau apie rasinius veiksmus iš užsieniečių, kurie gyveno arba buvo Japonijoje kaip turistai. Ir dabar aš pristatysiu tokius rasinius veiksmus. Pavyzdžiui, pirmas tai buvo vienas europietis ir jis ilgai ieškojo Kambario ir arba būtų Japonijoje. Bet uh, sakė, kad beveik niekas nenorėjo nuomoti kambario arba būtų. Užsieniečiams. Na, visada atsisakė, e, nes buvo užsieniečiai. Netokia problema Japonijoje yra. Bet uh, toks veiksmas, toks rasizmas egzistuoja. Irgi e, kitoje šalyje, ir aš asmeniškai, irgi turėjau tokią problemą, kai aš buvau Lenkijoje. Aš tada nuomoti, norėjau e, kambarį, bet niekas nenorėjo nuomoti. Na, aš tada ieškojau beveik trys savaitės ir nieko, niekas nenorėjo e, nuomoti kambario. Ir aš pagaliau negalėjau e, rasti. Kambarių nei būtų. Na, tokia problema egzistuoja irgi Japonijoje. Ir antras veiksmas yra tai, kad buvo, na, odšinietis, kuris yra juoda odis ir įsijungė traukinėje. Ir traukinėje buvo pilna žmonių, bet niekas tada nesidėjo e, šalia šio juoda odžio. Nors kitose vietose buvo jau pilna žmonių, bet tik šalia šio juodo odžio buvo laisva. Ir trečias veiksmas yra tai, kad kažkoks žinėtis paprastai norėjo pasteirauti kelio vienam japonui, bet šis japonas nenorėjo atsakyti ir paprastai pabėgo. Na, Iš tiesų, aš dažniau girdėjau apie tai, kad ulšinėčiai kalbina į japonus, bet visada japonai pabėgo. Tai aš abejoju, ar tai yra dėl rasizmo, nes aš dažnai girdėjau, kad japonai labai bijo ulšinėčių. Ir būtent mano kili draugai irgi bijo labai ulšinėčių. Todėl. Nemažai japonų tikrai bijo ušinėčių. Na no, todėl aš manau, kad uh, dėl baimės e, šie japonai vis, na, pabėgo iš tų ušinėčių. O priežasčiai, kodėl uh, japonai bijo ušinėčių, yra tai, kad uh, aš girdėjau, kad uh, japonai uh, paprastai bijo, nes ušinėčiai yra labai labai dideli, na paprastai didesni nei japonai, nes, kaip žinote, japonai yra, na, apskritai yra mažesni nei ušinėčiai iš Europos, iš uh, Junktinės Amerikos valstybių, valstybės, na, dėl to japonai bijo ir antra priežastis yra tai, kad dauguma Japon japonų nemoka kalbėti angliškai. Ir tai tiesa, kad nemoka anglų kalbos. Dauguma mano draugų iš Japonijos irgi nemoka įprastai e angliškai kalbėti, nes japoniškose mokyklose mes nemokasi kalbėti angliškai ir jeigu gyven, gyvenate Japonijoje, tada galima e, gyventi be anglų kalbos. Na paprastai dažniausiai japonams e, nenaudinga, nereikalinga ne, ne anglų kalba, todėl dauguma japonų nemoka dėl to anglų kalbos. Todėl, kai užkalbina ka, už į japonus, tada japonai e, bijo, nes nežinau, kaip atsakyti e, angliškai. Na, visiškai nežinau anglių angli kalbos, todėl nežinau, kaip atsakyti, todėl bėgo. Todėl aš manau, kad tai nėra e, rasizmas, tik dėl baimės. Ir er, apie antrąją veiksmą aš iš tiesų manau, kad. Tai e, nėra dėl rasizmo, bet irgi dėl baimės. Na, aš kažkada girdėjau, kad japonai bijo. Kai ušinėčiai sėdi prie Japono, nes, na, kažkodėl dažniausiai e, ušinėčiai, kurie atvyksta į Japoniją, na, yra labai labai draugiški ir draugiški, na, užkalbinę į žmonių. Ir Japonai žino apie tai. Ir e, kai ušinėtis, na, sėdi prie Japono, tada užkalbinę labai draugiškai. Angliškai, angliškai. Ir er tada japonai dažnai nemoka ne uh, kalbėti angliškai, todėl nežino kaip ne atsakyti. Na, dėl to, na, japonai nemėgsta sėdėti prie atnešę ušinėčio. Aš taip girdėjau. Na, aš užtinku su tuo, kad ušinėčiai, kurie atvyksta į Japoniją, yra draugiški. Na, no, aš įprastai dirbu parduotuvėje ir prieš koronavirusą buvo daug užsinečių ir šie užsinečiai visada buvo labai labai draugiški ir paprastai užkalbinę draugiškai į mus. Ir visada buvo problemos, kad draugai iš darbo nemoka kalbėti angliškai. Todėl aš visada, man reikėjo visada e, išversti į, į japonų kalbą ir, er, na, kalbėjau paprastai su užsieniečiais. Jo, todėl aš iš tiesų manau, kad Japonijoje mažai, mažiau yra uh, rasinių rasi, veiksmų, tik tai atrodo užsieniečiams uh, uh, kaip ras, rasininiai veiksmai, nes japonai visada e, nenori e, kalbėtis jais ir pabėgo iš užsieniečių, bet tai dėl baimės arba paprastai japonai yra labai labai kuklus. Na, todėl aš norėčiau jums spręsti, spręsti, E, kad e, japonai yra paprastai bijo užinėčių, nes nemoka anglų kalbos ir yra kuklus. Bet, bet jeigu moki japonų kalbą, tada japonai yra labai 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 malonus ir labai draugiški, draugiškai kalbina, užkalbiną į tada užinėčius. Na, japonai e, Iš tiesų yra labai labai malonus ir aš daug girdėjau, kad na, iš ušinėčių, kurie buvo Japonijoje arba gyvena Japonijoje, kad Japonai yra labai labai malonus ir visada e, padeda jiems ušinėčiams. Na, todėl aš tikiu, aš noriu. Aš norėčiau tikėti, kad japonai yra labai malonus yra ir labai mažau tokių rasininių veiksmų. Na, todėl geriausiai e, moky, mokyti, mokate japonų kalbą ir tada mm, Japonijoje bus labai labai malonus laikas. Na, tikrai japonai yra labai malonus todėl jo. Ir aš visada tikiu, kad kiekvienoje šalyje dauguma yra labai malonu ir gero žmonių. Na, todėl nebijokite atvykti paprastai į kitų, kitas, kitas šalis, na ir į Japoniją. Na, visada bus, na, malonus, sveikas, geras vaikas Japonijoje. Na, yra Japonijoje rasizmas, bet labai retai. Na, todėl atvykti į Japoniją. Na, šiandien uh, viskas apie rasizmo problemą Japonijoje. Ačiū, kad žiūrėjote ir viso gero.